Labas vakaras, 7bet nacionalinė krepšinio lyga. Šiandien šį šeštadienio vakarą jums serviruoja savaitės akistata ir mes esame Šilutėje, Pamario kraštas, gražus kraštas, gražus ir šilti žmonės. Pažiūrėsime, kas šiandien čia žais geresnį krepšinį. Žaidė ten ir dabar jis jau prisijungė prie Šilutės. Žaidės nežaidė ir tik praėjusiuose rungtynėse prieš Sūduvą Mantingą grįžo į rikiuotę 2-1. Baltrušaitis šį kartą ne tik išprovokuoja pražangą, bet dar į Olio Bokausko vietą. Du susitikimus jis jau žaidė. Vorenas 2-1. Kol kas daug tokių situacijų. Atleto komanda taip pat negali pasigirti geriausią formą. Aleksanderio taškėlės pasidžiaugti pergalę. Namuose Šilutiškiai paskutinį sykį laimėjo sausio 12-ąją ir buvo 15 rungtynių atkarpa su 10 pergalių per tą seriją. Valenta kaip neatsitvertas, kainuoja tai 2 taškus Šilutiškiams. Klaida. Minštas nepataiko, vėl Edas Valenta dominuoja baudos aikštelėje, bet 2 Lekavičius. Dvigubą gynybą įkerta po krepšių kreipys. Lekavičius atidenginėja prieibį ir pats atsidengia gerai, sužaidžia su Aleksanderiu Lekavičius. Na ir štai taip, po truputėlį atranda variantų, kaip pelnyti taškus komandos. Čia štai gražus Lekavičius metimus iš 22, šiandien prametė visus 3, Kuprijanovas pavagė kamulį ir tai yra kol kas gražiausias šių rungtynių epizodas. Ne tiek ir daug tų tokių epizodų matėme, kuomet tokios nerezultatyvios rungtynės. Šilutės komandos ataka, jai dar 4 sekundės. Julius Liesis, 2 taškai ir pražanga. Ir jeigu nepavyksta pataikyti iš toli, jis apiega taip pat. Polas Gaidys, Dželenas Vorenas ir Preibys. Liesis atakuoja iš toli. Šiame kelinėje buvo rezultatyvus Polas Gaidys. Jis atakuoja iš toli. Vieną pergalę komandai atnešė, kuomet šios 2 komandos žaidė čia Šilutėje. Tada taip pat tai buvo savaitės rungtynės ir Vorenas pataikė su paskutinę sekundę. Tuose išvenčiantis žaidėjas tiesiog sužvirėja. Dabar atakuoja Aleksanderį Kuprijanovas ir jis bando būdinti komandos puolimą. Jo agresyvus žaidimas labai reikėjo šių taškų svečiams. Čia nusprendžia neatakuoti. Vorenas į kontaktą, metimas dešinę ranką ir Dabimovas 1 taškas. Vorenas gražiai išlaviruoja ten link krepšio, dar kartelį jo gražus. 3 minutės, tiek laiko taškų nepelno šeimininkai. Balčiūnas šokdina gaidį, visiškai laisvas. Balčiūnas nuo lentos. Na, jeigu nekrenta tie metimai, normaliais būdais, galima tiesiog pasiūsti nuo lentos metimą per trukėlę. Pramete, pražangos čia nėra, bet ir sekundės lieka jau tik 3. Nepasiema pražangos Šilutiškiai ir Paulius Danisevičius mus siunčia į pratesimą. Oh, wow, Paulius Danisevičius, va taip pat pataiko savo kol kas svarbiausią sezono tritaškį. Ir mes čia turėsime vakarą dar prailgintą, bet na, tiek taškų tikrai nesurinksi. Danisevičius iki galo 2 taškai, Paulius Danisevičius su va čia mašina. Bent jau tokia buvo Joniškio delikatesa komandoje, o jie vienas balabanas. Čia praktiškai be rezultatų perdumų tik 5, Sapiega pataiko ir jis, ir tai yra jau plus 4, Karolis Sapiega. Tad trūko tik taiklaus tritaškio. Dabar tas tritaškis nebuvo taiklus, o Egidijus Dimša, oi. Čia jau gali kilti rimti reikalai Egidijus Dimša. Pasiema Baltrušaitis, išlieka aikštės ribose, bet kamuolį praranda ir dabar jau Preibys. Mes atsipučia šiek tiek lengviau, na, transliacija užsitęsė tiek ilgai, kad jau tenka su jumis atsisveikinti, mėly bičiuliai.